Labą dieną, mėly prisijungę. Tai mes turim didelį džiaugsmą ir garbę šiandien transliuoti, įrašyti šitą susitikimą su vienu iš garsiausių Ispanijos profesorių apie paliatyvinę mediciną. Aš tai Ričardas Cervin, POLA prezidentas, ir man teko susipažinti su profesoriu prieš daugelį metų, kaip dariau ir magistro studijas, ir dar su komanda gydytojų aplankėm profesorių jau universitete, tai Navaros universitete Pamplonoje, garsiame mieste. Ir buvom tikrai sužavėti, kiek jis pats kaip medicinos gydytojas, kokias komandas jis turi, moksliniais darbais užsiima. Ir taip pat kokia klinikinė patirtis turi apie paliatyvinę mediciną. Ir mes šią savaitę, ir praeitą nemažai ir lankėmės ir susitikom su gydytojais onkologais, paliatyvistais čia Vilniuje, taip pat Kaune ir Klaipėdoje. Teko pamatyti truputėlį, kas tai yra Lietuva, labai patiko ir truputėlį pristatyti, kad jis yra onkologas, radioterapeutas, kuris perėjo dabar jau daugiau negu 20 metų kaip į paliatyvinę mediciną ir įkūrė garsioje ten labai agresyvos gydymo universitetinėje klinikoje savo paliatyvinę medicinos specialybę ir taip pat ir mokau ir universitete, taip pat ir kituose fakultetuose apie tai ir, kaip minėjau, irgi daug užsiima mokslinių darbų. Ir šiandien truputėlį pristatysim, taip pat irgi labai publikuotas, turiu virš 8 knygų išleidęs apie paliatyvinę mediciną, turi iš 500 straipsnių ir 9,000 cituojamų darbų ir taip pat virš 200,000 perskaitų, kurias skaitė jo darbus. Tai truputėlį gal leisiu, bus irgi verčiama, kad profesorius gaila lietuviškai nekalba, angliškai pakalbės, aš išversiu. Ir taip pat, jeigu būtų kokie klausimai, tai prašom rašyti mūsų Q&A skyrių ten tos klausimus, nes kitaip negalėsim išgirsti iš jūsų. Ir tai mes darom šitą dėl jūsų, ne mūsų pacientai ir kas prisijungia. Tai mums labai svarbu jūsų nuomonės, jūsų klausimai, jūsų pasidalinimai, jeigu norite drąsiai, tai kviesčiau rašyti į Q&A, ten tą funkciją apačioj, kur kad galėtumėm išgirsti ir iš jūsų. Tai taip, tai šiandien mūsų tema, kaip matėm skelbime, kad yra gana plati tema ir norėsim, kad drauge žmogaus orumo kelyje pokalbis su profesoriu Centeno apie paliatyvią pagalbą, jos sėkmę ir laimėjimus pacientėms ir jų artimiesiems. Tai gal dalimis apkalbėsim šitą temą ir gal pirmą tada paprašysiu profesorių truputėlį apie save papasakot, kodėl irgi gal perėjo arba vystė tą paliatyvinę mediciną, jo truputėlį asmeninę istoriją. So, Professor, would you like to share with us a little bit about yourself and why you entered and why you hope to develop the whole field of palliative care? What possibly could have drawn you and inspired you? So, please, thank you very much for joining us. First of all, I would like to say hello to everyone that is at home and attending this meeting. So I'm very happy to be here in this important organization of the Lithuanian country, where patients and families are being listened. So I'm happy to give my voice or to put my voice join with yours and talk a little bit about things that could be of your interest. Labai džiaugiuosi čia būti ir kalbėti apie tokius dalykus, kur jums rūpi ir apie ką norėsit kalbėti. Tai mielai atsakysiu ir kalbėsim šiandien. About me, so a few words. It's not easy to talk about ourselves. So I'm a doctor, so that's the main thing that I can say. So I am a doctor. I dedicate my professional life to palliative care. So since 30 years ago, I'm working in this field. I'm oncologist by training, so I did first my specialization in oncology, and later on I did a fellowship in palliative care. Since 20 years, and also
teaching and researching in palliative care in the University of Navarra at the time that I am working in the University Hospital of this university. Jis perėjo iš onkologijos į paliatyvią mediciną ir tuo pačiu metu ir greta to vystė visą mokslinius darbus ir taip pat publikacijas tuo pačiu metu, kaip jau pradėjo eiti į tą sritį, nes turi didelį patirtį ir tai universiteto Navaros, Pamplonoje, jos klinikoje viską pradėjo prieš 20 metų. But perhaps my first experience with the cancer was before my entrance in the Faculty of Medicine, because my father died from a cancer. So when I was studying medicine in the first years, he was diagnosed with prostate cancer and died in a few years. So when I was in the third year of my career, that could be my very close and direct contact with the cancer. Pirmoji tokia tiesioginė patirtis su vėžiu yra, kad pačio profesoriaus tėtis diagnozuotas ir mirė jam būdamas per trečius medicinos kursų metus ir susidūrė su kas yra vėžiu ir tai kas yra vėžys ir jos gydymo. Pacientų pusės jos, kaip studentas dar tikrai mažai dar žinojo, kaip medikas, tai tikrai kaip artimas žmogus. And perhaps in that years is when I start to think and what is right and what is wrong about to treat a patient. I think that I had the very good doctors and nurses working with my father with a lot of humanity in the care, but perhaps not the best pain control at that time. It was the 83 year, 1983. And that was my first contact and my first understanding of what increase or decrease the dignity of a person. Jau irgi ta patirtis yra, kad greitais šeimos artimieji pradeda vertinti, kaip ten tas gydymas, kaip bendravimas su pacientu, kokia kokybė yra teikiama pacientui tose medikų paslaugose. Tai jau nuo pat pradžio pradėjau to vertinti ir kad čia 1983 metais ypatingai atsimena, kad tokie dalykai kaip skausmo kontrolė ir jos suvaldymas nebuvo toks jau tobulas, galim sakyti, arba geras, kiek tikėjausi gal. Ir taip pat šitą visą išgyveno kartu su savo tėčiu, su savo šeima. Ir kaip svarbu yra tas irgi orumas pacientų, tai šitą irgi labai jautė iš kito ne mediko pusės, bet iš pacientų ir artimųjų pusės. Years later, when I was doing my specialization in oncology in Valladolid, in the University of Valladolid, my city, my mother suddenly discovered that she had breast cancer too. So, but in that case, we were lucky because it was possible, the surgery, and we were at the very first moments of a breast cancer, and no other treatments were needed at that point. And now my mother, that is 88 years old, is very healthy. She is a survivor from cancer. But also this closeness with the disease in my own family teach me a lot about the topic that we have to discuss today. Taip pat turėjau antrą patirtį su onkologiniam diagnozėm, tai yra, kad jo mama irgi buvo diagnozuota su krūties vėžiu ir tuo metu gydymas buvo pagrinde vos ne tik tai chirurginis ir visa laimė, kad išteko išoperuoti, dabar jie 88 metai ir gyvena ir yra survivoriai, tai kad išgyventoje laimingai gyvena. Viską. For different reasons, I decided to do my PhD, the doctoral work about palliative care. So I was studying what is better for the oncological patient in the last stage of the disease. So I was studying and addressing patients directly through conversations in different hospitals in Spain, in Madrid, and also in my city in Valladolid. I tried to compare
the oncological usual care with the palliative care that was at the very beginning at that moment. Net jo doktorantūros darbas tai buvo palyginti ir žiūrėti, kas yra svarbu pacientams prie gyvenimo pabaigos ir kad palyginti vien gydymą tik tai onkologinį ir su tais, kurie gauna ir onkologinį, bet irgi ir paliatyvinę pagalbą ir palyginti juos ir matyti, kas yra svarbu, svarbiausia ir kaip išgyvena ligos eigą kelionę. With that research, with that doctoral work, I spent a lot of hours talking with patients face to face, asking questions to them because that was the way that I chose to do my research. I studied patient that was receiving palliative care, and also I studied another patient that are not receiving palliative care, and I tried to compare that different approaches. Daug jų darbų buvo su pacientais kalbėti, intervius daryti, veidas prie veido, šalia atsisėsti ir pasidalinti patirtimis ir išgirsti tikrai iš pirmų lūpų, tikrai ką išgyvena ir kaip tas lyginasi, vieni kur tik tai onkologinį gydymą, kiti kartu onkologinį ir paliatyvinį. In the palliative care unit that I were visiting, one of my first difficult experience that I had, it was to have a conversation with a patient that was very depressed. That conversation that was probably more than half an hour listening get me some kind of sadness. So that day I remember well that patient, and that day I cannot follow with more interviews, and I became very sad to my home, thinking if it's worth to do this kind of research or not, with some doubts of this could be helpful or not be helpful to people like this patient. Atsimenu, kad net ir pirmą pacientą, kur apklausinėjau, tai buvo sunkia depresija ir tas jį labai irgi nuliūdino ir galvoju ir savęs klausė, ką aš čia galiu gero padaryti ir iš ko galime čia gero padaryti ir labai tą dieną jautė, kad nebegali daugiau apklausinėti kitų pacientų, tai paveikė tą pacientų pasidalinimą ir jos būklę, kad kvestionavo visą savo tą doktorantūros darbą ir taip pat paliatyvios medicinos vaidmenį. But with some effort, the next day I went again to that palliative care unit. I was with some fear, with some tremor. And when I arrived to the unit that I saw, it was that the wife of the patient was in the entrance waiting me. Ir sekantį dieną grįžo į tą poskyrį paliatyvios ir nustebo, kad ta pacientė irgi, matyt, jai padėjo ten įsikalbėjimas, ten pasidalinimas ir matė, kad ta pacientė jau laukė jo ten tą dieną, kad ateis į tą darbą ir kad šiek tiek pagerėjo, prašvito ten. So, Professor, would you like to help us a little bit? Thank you very much for the introduction and to help us a little bit about. But first I will finish with the issue of the wife, because this could be the starting point of our conversation. So what the wife said to me when I arrived to the unit, the wife explained me, thank you for listening my husband, because my husband this night can dream and can sleep very well this night, and today is much better. And then I understood that only listen the worries of the patient, sit down at bedside could be a way to improve the sense of well-being, the sense of dignity in a person that is very depressed. Kartu ten buvo pacientų žmona, kur pasidalino ir dėkoju jaunam mokslininkui, kad jūs išklausėt, kad jūs tai tikrai tėčiui padėjo labai daug, vyrui padėjo labai gerai, kad galėjau įsimiegoti, galėjau net pasapnuoti, sakė, ir jautė didelę kaip naštą jam nuimta, kad galėjau pasidalinti. Tai kaip sako, kaip svarbu yra iš tikrųjų įsiklausyti, klausyti, ką pacientas turi papasakoti ir pasidalinti, ir kad tai tikrai nepakeičiami dalykai. Ir tas irgi padeda ne tik prie terapijos, prie gydymo rezultatų, bet irgi
padėti pacientui suprasti savo orumą ir kad tikrai gydytojas tą vertina ir oriai bendrauja ir priima tą pacientą su juo susitinka. Thank you for that. That's a very good introduction to how we would like to maybe address our topic today. And maybe I could ask you, being now a professor with so many years of experience, how do you explain and when do you explain, palliative care to your patients? Please take the floor, whatever you'd like to share with us. You are talking now to an audience of patients and their carers and their family. Klausiu profesorių pasidalinti, kaip jis aiškina savo pacientams, kad gali būti reikalinga paliatyvinė pagalba arba kad tai gali padėti ir kaip tai aiškina ir kada tai aiškina, kada jau reikia paliatyvų. Professor, when and how do you explain? When and how. I will start with the when. So, as palliative care doctor, I received requests or consultation from other doctors. So, and perhaps some of you can think that this is the right moment to explain about palliative care. My experience was that is not the right moment. So, when I arrive to a patient, usually I don't start to talk about palliative care. Why? Because many times, for many people, there is a misunderstanding that palliative care means to be at the very end of life. And this is not true. But for the patient, many times, this is the understanding that they have with these words. Gal pačioj pradžioj savo karjeroj, kad gaudavau siuntimus paliatyviai konsultacijai ir tai pastebėdavau, kad iš tikrųjų tie konsultacijos ir siuntimai gana vėluoja, kad tikrai nėra geras laikas, jeigu pirmą kalbėti, kad tai būtų palikta prie gyvenimo gal pabaigos ir kad tai neoptimalu ir dabar keičiasi paliatyvinis požiūris ir kada konsultuojame ir kada tikrai galim padėti pacientams ir tai pirma, ką norėtų pabrėžti, yra, kad tikrai ne tik gyvenimo pabaigos pagalba paliatyvinė, bet yra daug anksčiau ir tada yra dar ir efektyvesnė. So at the very beginning that I explained to the patient is I am there or my team is there to help him. So to help him the symptom control, this is something that all people can understand, to support them, to give support, to give them a quality of life, to provide with emotional support also to the patient and to the family. This is the first that I explain. I want to help you. Tai pirma, ką pasako, yra, kad aš ir komanda nori jums padėti. Tai mes visi nusiteikę padėti ir su simptomų kontrolė, ir taip pat ir gyvenimo kokybė, ir padėti šeimai taip pat su to sugyventi ir padėti, kiek reikia padėti. Tai yra, kad esu čia padėti su visa komanda taip pat. So I prefer to explain palliative care without words, with facts, with the effect of palliative care. This is that I prefer. Tai pageidauju daugiau aiškinti, kas yra paliatyvi pagalba su duomenimis. Tokiu būdu, man atrodo, sako, geriau įsimena ir daugiau naudinga pacientams. So, but sometimes at the request of the patient, I need to talk a little bit more about palliative care, and then I have to explain what real palliative care means. So palliative care doesn't mean that we are at the end or before or in any other point. Palliative care means that the patient needs some help, some relief, that has needs that can be covered with expertise in symptom control, with expertise in support, with communication too. So I explain to the patient palliative care with that word. So the first that I have to explain is palliative care is not about the moment, but about the suffering or about the distress that the patient is having. So, and this is very important, and it's important understanding. To understand that palliative care is not because the end of life, but palliative care is because we are expecting to relieve the suffering. Tai esminis svarbia žinia mūsų per šitą atsakymą tai, kad paliatyvi pagalbos svarba nėra kada įteikiama, tiek, kad yra teikiama, kada jos reikia ir reikia, kad palengvintų kančią.
yra išgyvenamumą šitos kančios, tai kokybė, tai yra svarbiausia, ne kad būtų gyvenimo pabaigos dalis arba dalykas, bet kančios dalykas, tada yra reikalinga ir naudinga. And at that point, the two connect very well because the patient is experience the problems, sometimes pain, other times short of breath, other times is tired, or other times cannot eat. So when we start to talk about problems, we connect very well because the patient perceives immediately that there is someone that wants to help me. So and this is the point. So the connection is person to person. He is someone that can help me. So a person that wants to help me, that is my doctor. Labai svarbus aspektas ir momentas yra, kad vienas kitą pradeda suprasti ir bendrauti kartu, kad vienas turi simptomų, ar tai būtų skausmas, ar pykinimas, ar sunku kvėpuoti, ar nėra apetitų, ar koks būtų simptomas, kad susitikęs čia su savo gydytoju, kuris nori padėti ir palengvinti tai simptomams, tai kančiai, ir tai yra esminis dalykas, kad susitinka du toj pačioj misijoje, ne, padėti pacientui. So the when is this? So the when is at the very first moment, we explain to the patient what palliative care is with the effects, because usually patient became better in very few days. So the patient understand from the beginning what palliative care is. Other time is at the request of the patient that I explain that palliative care is not for a moment, but for the suffering. And then we can talk about what I explained to them. So the when is that, and now we will talk about the when. Jau, tai pirma, ne tai, kada teikiu tą paliatyvinę pagalbą ligos laikotarpyje, bet kada jį reikalinga, kada yra ta kančia, ir kad stengiuosi, kad profesorius sakė, kad jau ta pagalba būtų efektyvi ir jau jaustų pagerėjimą per porą dienų, ir tada galima toliau aiškinti, kas yra paliatyvi pagalba. Taip ir anksčiau minėjau, kad gal pačioj pradžioj, jeigu pavyzdžiui skausmai ar kančia, neaiškins, reikia pirmą jau tikrai padėti pacientui geriau jaustis ir kad po to aiškinsi daugiau. And then now the question is, what palliative care say in their own words about what palliative care is? That's the question that I will try to explain. And I will explain about that with a research that we did in our group, not only in my hospital, but in different hospitals in my region, in different palliative care settings. We explore what are the words that the palliative care doctors and nurses use to explain what palliative care is. Įdomiai, jis turi irgi patirti ir mokslinius darbus ir tyrimus, kokiais žodžiais paaiškina, kas yra paliatyvioji pagalba, ir žiūri, kaip skirtingose ligoninėse ir aplinkose yra, ar medikai, ar slaugytojos yra naudoja ir kaip efektyviau perduoti, kokiais žodžiais. So we are talking about something that we call ethnographic study. Ethnographic means is the immersion in the middle of the scene, in the immersion in the middle of a hospital into the relation the patient and families and doctors and nurses. Čia tokios etnografinės studijos, kur reiškia save įkelia, įneša, įterpia į tas aplinkas, aplinkybės, kur randasi pacientai, ar ligoninėje, ar klinikose, ar tose santykiuose tarp medikų ir pacientų. Usually, most of the teams explain three things. The first one is, we are a team. We are a team to help you. Svarbiausius tris dalykus, ko komandos aiškina, yra, kad pirmiausia, kad esam komanda čia jums padėti. So the second question is, you matter. You matter because you are you. Antras dalykas, kad jūs esat svarbus arba svarbi, ne, kad tikrai yra svarbu, kad esat. In that you matter, we means that we want to meet you as a person, not only as a patient or as someone that has a cancer. Kad jūs esat svarbus, tai reiškia ne tik, kad jūs esat diagnozė kažkokia, kad ligonis ar pacientas, bet kaip žmogus. So, first is we are a team. Second, you matter.
And third, your family matter too, because palliative care is not only about patient, but that everyone that is around the patient too. Trečia svarbi žinia, tai perduoda, kad jūsų šeima taip pat mums yra svarbi, nes ir jums svarbi šeima, ir taip pat mums visiems dirbti kartu ir padėti jums yra svarbi šeima. With these three simple things, the patient understands that he has in front of him something new, something that sometimes is lacking in the health system. Su šitais trys aspektais, tai pacientas greit suvokia, kad čia yra kažkokia naujovė, kad ne kažkokiu nesutiko ten sveikatos sistemoje, kad nieks taip neprisistatė, arba jiems tokie dalykai atrodo gal nerūpi ir čia nauja pagalba. And this is palliative care. Tai yra pagalba. That's good. Thank you, Doctor. And, how do you explain some of the successes of the, what can patients expect, or why they should even try, or how do they know if they are getting enough palliative care, or what if they don't feel good enough? How a little bit do you tell them what to expect, or what to do with the help that you're about to give them, or they give? Just explain if you ain't in a professor. Paprašiau, kad paaiškintų, kaip jis aiškina toliau tą paliatyvinę pagalbą, ko gali lauktis pacientai ir kaip žinot, ar jie gauna pakankamai tos paliatyvios pagalbos, ar kada prašyti daugiau, ar ką daryti, kaip jis tą tolimesnę eigą aiškina. So I think that it's very important that associations as POLA, that is working for the well-being of the patient, for the health of all, but also for the well-being of the patient and families, promote the idea of what palliative care is and extend the knowledge about the existence of palliative care teams in the country and in the health system too. Labai svarbu, kad tokios organizacijos kaip POLA, pacientų organizacijos irgi gerai susipažintų, žinotų ir skleistų tą mintis į tą žinią, kas yra paliatyvioji pagalba, kad ir visuomenė žinotų, ir pacientai tokiu būdu daugiau iš to laimės. So also the media, the communication, the newspaper, the journalists can have to promote palliative care, extending the idea of palliative care as something that is for the help of the patient, for the support of the patient, that is teams that are working at the time of the oncological treatments, focus in the well-being of the patient. Svarbu, kad žiniasklaida ir žurnalistai irgi būtų apšviesti ir žinotų, kad tai yra komandos, kurie užsiima tą pagalbą pacientams, nesvarbu, kokie yra onkologinius ligos stadija ar laikas, bet padėti pacientams tada, kada jiems reikia, kada yra kančia ir kad visa komanda laukia jiems padėti, tai yra paliatyvioji pagalba. So everyone has to know, families and patients has to know that is not oncological treatment versus palliative care. It's not something that is first and something that is after that. So we can work together on oncological treatments and palliative care treatments, working together for the well-being, for the good of the patient. So it's not palliative care at the end. It's palliative care when there is suffering, when it's a need that is not covered. Svarbu ta žinia, kad paliatyvi pagalba nėra tik pabaigoj, bet kada yra kančia ir simptomai, ir tas dažnai, kada eina kartu su geru onkologiniu gydymu, kartu ir paliatyvia pagalba naudinga, reikalinga ir geriausi rezultatai. Then to know that there are specialists in well-being, specialists in communication, specialists in pain relief, specialists in symptom control and psychological support. To know about that teams exists in the health system and care for us is the main thing that one society association like that can promote, and then patients and families can request this special attention in the critical moments of more suffering. Svarbu, kad pacientai, šeimos ir visuomenė žinotų, ir čia ką organizacijos kaip POLA gali skelbti, kad būtent ta žinia, kad žinotų, kad tokia pagalba yra laukia ir kad tada jūs galime prašyti ir reikalauti daugiau. So I invite all patients and families to ask for more support
when they feel that they are in need of this more support. So to request one expert in pain control when the pain is not enough controlled, to request emotional support when they feel very depressed or feel anxiety of lack of control in the emotion, to ask for expert advice or of a counselor about the spiritual issues, because sometimes spiritual issues raise in that critical moments. So and this is all about palliative care. Tai kviečiu pacientus jų artimuosius, kad irgi prašykit daugiau paliatyvios pagalbos, kada jos reikia, kad ar tas nuskausminimui, arba po to gal kokie nors psichologiniai sunkumai, kad paprašykit irgi, kad, žinokit, paliatyvi pagalba nėra tik vienu momentu dalykas, bet kad ir kito komandos narių prijungtų, ar psichologų, ar tokių pagalbų, net ir socialinių arba dvasinius reikalus, kad irgi galima prašyti patarimo, ką kreiptis, su ko pasikalbėti apie tai, ir tai irgi yra svarbi pagalba. Sometimes a patient thinks with this misunderstanding that I explained before that palliative care is so soon. When the patient thinking palliative care not yet, or the oncologist can think that it's very soon to send the patient to palliative care, and this is not true. If something is there, it's the right moment to have palliative care. And I want to insist that it's not oncological treatment or palliative care, but this together, the oncological treatments and palliative care. Kartais pacientai artimieji arba net ir onkologai gali galvoti, ar nebūtų per anksti dabar paliatyvią pagalbą jungti arba pridėti. Tai sakytų profesorius, kad tikrai nežinau, kad nėra tokia seka, kad vienas po kito, po onkologinio gydymo kažkokio, tada tik paliatyvi, bet kad jie tikrai kartu, vienas kartu su kitu, ir kada yra reikalinga, ir kada yra jaučiami simptomai arba sunkumai kažkokie. And patients and families has to know that the research support very much this idea. It's very well demonstrated in different studies that when you introduce sooner palliative care, when you are doing early palliative care introduction in the course of the disease, since that moment until the end, so the patients live longer, even longer than without palliative care. They have less anxiety and depression, better symptom control, and they can live longer. Tikrai moksliškai pagrįsta, kad tikrai gaudami kuo anksčiau tą paliatyvinę pagalbą, kada yra jau tie simptomai, kada yra ta kančia, kad yra padeda aišku su simptomų kontrolė, gyvenimo kokybė, mažina depresiją, nerimą. Paprastai ne tik pacientams, bet ir šeimos nariams taip pat. Ir kad net ir išgyvenamumas gali būti kažkiek irgi pagerintas. Ir tai rodo tyrimai. So, and you asked me about the success of palliative care. One additional thing about, in addition of all the three things that I explained, of better symptom control, better quality of life, and less anxiety and depression, and to live longer, in addition of all of that, palliative care also save money to the health system, because the patient are always in the right place. The patient that wants to be at home will be at home, and the patient that prefers to receive the control in one palliative care unit or a hospice will be in a hospice or in a palliative care unit. So the patient is not lost in the system. The patient is in the right place. The patient don't need to go to the emergency room, because previously discuss with the team what is the right place and what I have to do, and receive explanation about all this route, all this traveling in the system. Keletą dalykų profesorius minėjo, kad ne tik simptomų kontrolė ir gyvenimo kokybė pagerėja, gal išgyvenamumas taip pat, bet taip pat ne tik, kad sutaupė dėl išlaidų ir valstybė, ir ligoninė, bet aišku šeimos nariams, kur reikia prižiūrėti, bet taip pat ilgiau pabūna ten, kur pacientas nori būti, ir net gauti tos pagalbos. Tai yra pagalba namuose, mažiau būna lankymai į priėmimo skyrius, taip pat ir vėliau, žinoma, ligoninėje guldymas, stacionarizavimas sumažėja, tai daugiau pacientas būna ten, kur jis nori būti, ir gauti pagalbą ten, kur jis nori gauti.
Oh, I thank you, Professor, and very interesting, very interesting. And maybe you could share a little bit about this idea of dignity. And it's very nice this we've been asked to talk about going together on this journey of dignity, and the palliative care also is an important factor, an important player to help realize this. And what would you like to share with us about that? Just in Lithuanian, kad dabar tik pakviečiu profesorių pasidalinti apie orumą pacientų ir kaip paliatyvi pagalba, kai tai irgi svarbi pagalba pacientui suprasti, žinoti ir pakelti tą orumą pacientų ir ką norėtų pasidalinti. The first that I want to say about dignity is that to talk about dignity in English for me is very difficult, because dignity is something that is very abstract, and probably I cannot find the right words to talk about dignity, but we will try, I promise. Pirma, apie orumą yra toks, nelengva apie tai kalbėti, ypatingai anglų kalbą, nes pirmoji jo kalba, bet bandys, nes yra labai abstraktiškas dalykas, bet kažką galima apie tai padiskutuoti. So, about dignity. Dignity is something that is always there. So, only for the fact of exists, only for being here, we have dignity. And that dignity is something that is inherent to every of us. Is something that no one can get out of us. Vienas aspektas orumo yra, kad tai yra vien, kad egzistuojam, kad esame, tai turim tą tikrą orumą, ne, kad kaip žmogus ir kad egzistuojame. So dignity then is a kind of conviction. So I am dignious, so I am worth. So it's something that we believe strongly, is something that we know without any other teaching. All of us knows that we have dignity. Visi suvokiam, kad esame, turim tą tikrą orumą. Galim šitą suvokti, neišgirdę iš kitų, sutikę kitą, bet tą žmogišką orumą net patys suvokiam, ir tai yra tiesa apie egzistavimą mūsų. But not always we feel that dignity as strong as I'm talking today, and probably as that you are feeling today. When you feel weak, when we feel ill, when we cannot sleep, or when we are in pain, sometimes we cannot perceive our dignity as strong as I'm talking today. So it's the perception of dignity that can decrease or increase in some cases. Tas suvokimas savo orumo tai kinta, nes gal dabar kaip stipriau biškius apie tai kalbam ir gal suvokiam kažką tokio, bet yra sunkiau, kad esi ar silpnas, ar skauda, arba neįsimiegojęs, ar kenčia dėl vieno ar kito dalyko, tai gali tas orumo suvokimas irgi nusilpti. Ir būna taip normalu, kad jis taip suvokimas jo kinta, bet jis nekinta. And everyone that arrives to a patient, to a family that is with a disease, has to know that with our actions, with our care, we can increase or decrease the perception of dignity of the patient. Labai svarbu, kad artimieji ir medikai, tie, kurie su sergančiu bendrauja, yra, kad žinokit savo veiksmais, kaip elgėtės, kaip kalbate, kokiu tonu, kokiais žodžiais, galima padėti tikrai pakelti tą orumo suvokimą, arba aišku ir atvirkščiai žeminti, arba tai labai svarbu, kaip žmonės su kitais elgimės, kad tai galim padėti tą suvokimą pakilti ir padėti. And this is because we can talk about dignity in care. This expression, dignity in care, is the summary of the understanding of the dignity in the health system. Štai galime kalbėti apie orumą priežiūroje, kad priežiūra yra tas tikras irgi orumo pakilimas, ar yra svarbi dalis priežiūrai, kad tikrai pacientai jaustų šito, nes be to gali nuslysti arba pritrūkti. I will give you two examples of decrease
dignity through the care or increase dignity through the care. Very simple examples. Du paprasti pavyzdžiai, kaip galima per priežiūrą arba pakelti tą orumo suvokimą arba įžeminti. If a patient is in a room in a hospital, for example, if in a room of the hospital there is two patients that are very ill, so thinking cancer patient with advantages, for instance, two patients in a room. Vienas dalykas, jeigu vienam kambarį yra du pacientai, gal sunkiai sergantys, galbūt abu onkologiniai, bet jau sunki būklė abiem. If at that right moment, the doctor of those patients go into the room without to call before, with a visit that is is visiting the hospital with other people, open the door, and without to say hello to anyone that is in the door, in the room, explain about the room and about the facility of the hospital, this decrease the perception of dignity of any that is in the bed. Pavyzdžiui, kad gydytojas įeina į kambarį nepasibeldęs, neprisistatęs, pasisveikinęs su pacientu ir gal staiga pradeda kažką aiškinti ar kitam, ar lankytojui, ar kažką, sikreipi tą dėmesį pacientui pirmą ir su juo žmogiškai pasveikinti, tai žemina. Because we are telling without words that you are not important. Both of you that are in bed, you are not important. The important people is the people that is coming, that is entering in the entrance of the room. You are a thing, you are not a person. That person are here. Orumo sužeminimas gali būti už tai, kad jis duoda suprasti ne žodžiais, bet savo tokiais veiksmais, ir trūkuma tų žodžių yra, kad jūs esate vos ne kaip dar vienas daiktas arba tik daiktas, o svarbiau yra tie žmonės, kur ateina, kur nori kažką jums paaiškinti arba parodyti, arba kad pats aš atėjau į tą kambarį. Through that example, we can understand that the dignity travel in the way that we look at the patient, travel in the way that we call, that we ask permission to the patient to go into his intimacy, go into his environment, the way that we communicate with him before communicate with others that are out of the room. Tai komunikuojama tas orumo palaikymas arba pakilimas ar žeminimas būtent veiksmais, ar mes su juo pasisveikinam, kaip su juo elgiamės, pati gal sakyti, veiksmai dar prieš daugiau dialogų, net ir pirmieji įspūdžiai yra labai svarbus. So we have to understand that the dignity, we say the dignity is in the details, in the human details. The dignity is in very little things. We can transmit dignity to the person with very little things. Orumas slypi detaliuose, tokiuose žmogiškose detaliuose, kaip bendraujam, kaip prisiliečiam, kaip įeinam į jų aplinką, kaip susitinkam kitą žmogų. Because there are very little things, but very important message. You are important, and you are someone that is worth of any of the attention that I'm giving you. Mažose detaliuose tikrai slypi tokia svarbi žinia, ne kiek jūs man svarbus, arba kiek jūs tikrai svarbus, ir ten noriu tai atsižvelgti ir parodyti tą. Now I can give another example, an example of how to increase the dignity of the patient. Dabar norėčiau pavyzdį, kaip galima pakelti tą orumą paciento ir suvokimą. So, for instance, if I am with a patient, and in the clinical encounter, the patient expresses something about himself or about herself, something about his own experience or about his own profession, and then me as a doctor look at the patient and say, "Oh, what interesting is that? Tell me more about you." Kaip surenka anamnezę gydytojas arba
bendravime ir kažką pacientas pasako gal apie save truputį gilesnių arba artimesnių, kas jis yra, kas jam svarbu, kas jam atsitiko, tai turbūt reaguoti į tai labai teigiamai, kaip įdomu, net truputį daugiau papasakokit, daugiau pasidalinkit, nes tokiuose detaliuose irgi slypi, kad atsižvelgiam ir rodom tą tikrą paciento pagarbą ir keliam orumą. In this tell me more about you, I'm telling to the patient, you are important, and you are important because you are you, and I am here to listen you. And then we can understand that only to listen briefly to the patient, to that personal details, to that personal issues, is the way to transmit, to increase the dignity of the patient. This is dignity in care. Tell me more about you. Toks sakiniai, kad daugiau papasakokit apie save arba pasidalinkim ir išgirsti to, tai tikrai pakelia tą orumo suvokimą abiems ir rodo, kad tikrai domitės, kad jūs esat jūs ir tai yra man svarbu. In fact, this example can give us the understanding of something that is experiencing now in the oncological system, that is the dignity question. Dabar onkologijos srityje irgi moksliniai tyrimai rodo, yra toks svarbus dalykas, yra orumo klausimas, kur klinikinis toks net orumo klausimas. The patient dignity question, it's something, it's very short intervention. I can say deep but very short intervention, trying to increase the perception of dignity of the patient, of the person that is ill. Kliniškai naudoja tokį įrankį, tą klausimą apie orumą, kuris yra skirtas padinti orumą ir žiūri, kokie efektai tai turi. Labai paprastas dalykas yra paklausti paciento šito klausimu. That's the question. And what question is that? So the question is, tell me more about you. Tell me more about that. I have to know about you to treat you better. Tai sako, yra toks paprastas klausimas, yra pasakykit man daugiau, pasakykit man, ką norėtum, kad aš žinočiau apie jūs, kad gautumėt geresnį gydymą. In this intervention, we pay attention at the answer of the patient, and even more, we take notes of the answer of the patient in a note. Šito orumo klausimo, tai mes ypač kreipiam dėmesį įsidėmėt, ką sakys, ir net užrašom pažodžiu, ką pacientas nori, kad žinotumėm apie jį, kad reikštų, kad galvoja gautų geresnį gydymą, būtų svarbu. With this question, we promote a short conversation about what is important for the patient. That is important also that the team understand about the patient. And then after that short conversation, we edit a little bit the paragraph of the sentence that the patient explained to us. Gavę atsakymą į tą klausimą, tai irgi dalinasi komandoje, ir taip pat užfiksuoja, dokumentuoja, kad visi žinotų ir kad duoda suprasti ir vertinti ir sutikti tą žmogų kaip pacientą kaip žmogų ir kad visa komanda žinotų. The next day we show to the patient the answer that he gave us and ask the patient to edit a little bit the sentence that we prepared for him, with asking the permission to include that sentence in the record of the patient so everyone in the team can read what the patient wants to share with the team to increase his care. Kitą dieną parodo dar kartą pacientui tą, ką surašė, kaip jis atsakė tą klausimą ir sako, dar galit pakoreguoti, ką norėtumėm apie jų žinoti ir kad daugiau apie tai pakalbėsim ir paminėsim komandoje. So the patient dignity question is a very simple way, in very short time, to try to increase the perception of dignity of everyone that is seriously ill. Toks mažas dalykėlis, toks klausimas tikrai padeda ir jis darė studijas, kad rodo, kad tikrai padeda vertinti pacientams patiems, kelti savo orumą ir kitiems šitą irgi gerbti ir pakelti. And at this point we connect that we explained before about palliative care. In the second point, I told you that we explained to the patient and families
we want to meet you. We want to meet you as a person. That's the same that the patient dignity question. Šitas klausimas tik padeda, tai ką minėjau pradžioj, kad norim sutikti pacientą kaip asmenį, kaip žmogų, ne? Ir kad toks klausimas tikrai atveria ir atidaro detalių apie tai. So finally, we talk a little bit about dignity in English. Gerai, šiek tiek esame dabar pakalbėję angliškai apie orumą. Sunkiai abstrakti tema. Kviestumėm, daug laiko neturim, bet gal kokių 10 minučių, ar kas norėtų ką paklaus, ar prašom rašyti į Q&A, į klausimų atsakymų ten poskyryje ir rašyti, nes gaila negalima prijungti, kad galėtume išgirsti jūs ir pamatyti jūs gyvai arba balsu išgirsti jūsų klausimus, tai labai kviečiu rašyti į tą skyrių. Yes, I heard, Professor, in one of your talks to students that, there's so much technology, medicine, so much advancement, yet patients often, and doctors are so busy, they don't have so much time. And so this dignity question is very important because they can feel, they're not important, or they're more important is the drugs, more important is the advancements, the technologies, the time of the doctor. And I remember you saying a very important thing that both the doctors and nurses, but also other family members are like a medicine for the dignity of the patient, that just dealing with them, these soft skills. They would like to comment a little bit more about that. Tai klausiau pacientų, kad girdėjau, kaip studentams kalbėjau, kad studentai klausė, kad tiek daug technologijų, vaistų, atrodo, gydytojai irgi laiko neturi bendrauti su pacientais, bet jo atsakymas buvo, kad nepamirškit, kad jūs kiekvienas, kur bendraujat su pacientu, ar medikas, ar šeimos narys, jūs esate irgi vaistas tam pacientui, kaip jūs reaguojat, kaip jūs bendraujat ir duodat irgi, kad gali pakelti labai paprastose dalykuose ir paprastai tą orumą. Tai yra labai svarbi dalis terapinio proceso. So I will talk a little bit about that, but first I want to reformulate a little bit the question, because we are talking now about patients and doctors or professionals of medicine and patient, but that we are going to talk is not only for professionals. Every one of us is a kind of medicine for the patient. I will explain more about that, because everyone that is arriving to a patient, that is close to a patient, can increase or decrease the perception of the dignity of the patient. It's not only doctors and nurses that increase or decrease the perception of the dignity of the patient. Jau čia tik noriu pabrėžti, kad iš tikrųjų ne tik medikai pakelia orumą ar mažina jį, bet ir visi, kur susitinka, ar lanko, ar šeimos nariai, kaip jie bendrauja, ir tas tikrai padeda pakelti ir gali pakelti labai paprastai, bet labai svarbiai tą orumo suvokimą. So it's not the moment to explain you how, but one day I experienced in myself that I was the medicine for a patient that was very ill and at the same time very sad, very depressive. And I experienced just in the right moment. Gal dabar nėra laikas taip labai apie tai kalbėti tą vieną įvykį, bet esu kelis kartus, ypatingai vieną kartą, kada jautės pacientui atėjęs, sutikęs su pacientu, kad esu ir vaistas, ką aš, mano buvimas, mano bendravimas, tikrai padėti pacientui net su depresija ir su simptomais, kad aš esu kaip tikrai vaistas tam kitam žmogui. So, Kaip profesorius atsakinėja, kviečiu dar nepamiršti tų klausimų, labai mes jų laukiam. That day I feel that my own presence, only my single presence at the side of the patient was the medicine that the patient needs at the moment. Is when I experienced that I was the pill, I was the medicine for the patient. Tas buvimas kartu, susitikimas su pacientu ir būti šalia, tai yra tikrai suvokimas, kad tikrai žmogus, kitam žmogui gali būti kaip vaistas tikrai.
palengvinti, pagerinti daug ką. Because it was the simple presence of me as the doctor of the patient, but without to be there as the doctor, but as someone that wants to know about him, that wants to be at the side of the patient, that changed suddenly the mood of the patient. Tas buvimas kartu jis pajuto ir suprato, kad tikrai padėjo pacientui jausti tą tikrą nuotaikos pakeitimą, kur buvo svarbu ir abiem. Tai, well, Professor, thank you. We're running the last 5 minutes, and what would you like? Maybe just a few take-home messages. But let me explain this a little bit more. So, is the presence of the person at the side of the person that is in suffering, that is the medication. When we are authentic, we are therapeutics for the patient. Norėčiau tai pabrėžti dar kartą, kad tikrai esame autentiškai. Irgi terapijos dalis, kaip esam kartu su pacientu, kaip susitinkam su pacientu, kaip mes tai darom, kad žinau, kad tikrai yra nepakeičiamas dalykas. So then, authenticity. Don't say stupid things at the side of the patient. Say truth at the side of the patient. Things that are in the interest of the patient. Būkime autentiški šalia ir kartu su pacientais, nereikia sakyti kvailių dalykų arba sakykime tiesą, kad tai, kas yra gera ir tiesa. How many stupid things the patient has to hear from patients, from families, from other doctors, from other nurses? How many things? Reikia atsižvelgti kai kurių neprotingų arba kvailysčių turi išklausyti arba išgirsti pacientas, tai tu galime irgi mažinti. And how stupid we are sometimes. Kaip kartais kvaili galim būti, ką pasakom arba kaip pasakom. Čia porą minučių likę. So a couple take-home messages in the last few minutes. Tai porą gal ką pasiimti namo arba pasidalinti su kitais iš šito pokalbio, profesoriau. Yeah, perhaps the first message that I want to send to the patients at his home, at their home, is palliative care is a kind of vehicle of dignity. This is palliative care. So all that we talk about dignity is inside palliative care. So palliative care in the cancer care journey could be the best vehicle for dignity. Tai pacientų onkologinės lygos kelionėje, tai paliatyvioji medicina yra svarbi priemonė, kur galima pagerinti orumą pacientui ir kad tą pajaustų, žinotų ir tai yra priemonė orumui taip pat. Second, palliative care is always there. It is not less or more in any case. Dignity is always there in the person, but we can increase or decrease the perception of dignity if we practice or not dignity in care. Tai tas orumas visada yra, ar jis jaučiamas ar ne, arba nėra teisingai kažkaip teisti, ar kažkas jo turi, ar turi mažiau, ar daugiau, visada yra tik tai jo suvokimas gali kisti, ar ne, ir kaip duodam pačiam pacientui tą suprasti, tai tas irgi sukelia ar sunkumą, ar kančią taip pat, tai svarbi yra priežiūroj, kad būtų tas orumas, ir orumas perduodamas ir pakels orumą. Third, we all can ask dignity questions to the patient. Tell me more about you. To pay attention to the patient, to the person, is that increase the perception of dignity in someone. Visi galim sutikę kitą žmogų, ypatingai ligonį, galim paklausyti tą orumo klausimą, papasakoti daugiau apie save, kas jums svarbu, kas jums, kad galim pažinti ir tas tikrai kelia orumą. And finally, when someone is suffering, the presence of other at the side of the patient is that increase the dignity of someone. The presence of someone that wants to help, being a doctor, being a nurse, or being a relative, or being a friend of the patient, this is that increase
the dignity of the patient. The perception of the dignity of the patient is in the authenticity of the presence of someone. Ir tas galim pakelti tą orumą irgi norėdami būdami kartu su pacientu. Tai ar medikas, ar artimasis, ar draugas, kuris tik lanko, gal nieko atrodo nepadarai, bet tikrai autentiškai toks noras būti kartu, tikrai neapleisti, bet būti kartu šalia pacientų, tai kelia orumą taip pat. Svarbi dalis. Ir ačiū. Ačiū visiems susirinkę ir iki sekančių susitikimų.